Gerbiami kolegos, gerbiama valdančioji dauguma. Na, sutikime, jog šis biudžetas yra be fantazijos, be idėjos, be krypties. Iš esmės, gyvenimas ir toliau teka savo vaga, kainos auga, regionai tuštėja, emigracija didėja ir šis biudžetas iš esmės nedaro nieko, kad tai pasikeistų. Taip stengiasi mažinti socialinę atskirtį ir to negalime nuneigti. Bet jeigu mes norime matyti pažangę Lietuvą, norime matyti augančius atlyginimus greičiau nei auga kainos, jeigu norime atgaivinti regionus, jeigu norime sustabdyti emigraciją, mes turime didinti atlyginimus. Atlyginimus didinti valstybinės institucijos, jos turi labai ribotus resursus. Vietinis kapitalas jisai gali didinti, bet gali didinti tik tai labai pamažu. Vienintelis resursas ir instrumentas reikšmingai padidinti atlyginimus yra pritraukti užsienio investicijas. Užsienio investicijas pritraukia Investuok Lietuvoje 65 jauni profesionalai, kurie tai daro labai sėkmingai. Padėkime jiems daryti tai dar geriau ir išspręsime daug rimtų problemų. Vienas profesionalas toje institucijoje per metus atveda 3 milijonus eurų investicijų, sukuria maždaug 70 naujų gerai apmokamų darbo vietų, atneša 700 tūkstančių papildomai sumokamų mokesčių į Lietuvos biudžetą. Taigi paskatinkime juos tai daryti, brėžkime kryptį, atveskime investicijas, didinkime atlyginimus ir iš tikrųjų pakeisime visos Lietuvos situaciją. Taigi aš kviečiu daugiau ambicijos, daugiau ryšto ir aiškios vakarietiškos krypties su vakarietiškom investicijom Lietuvoje. Gerbiami kolegos.